mes pradedam šitas epizodas, man. No. I don't know how to start just, shows, ane? We just do it. Gerai, tai jeigu niekas nežino, kaip reikia pradėti, tai aš tada pradėsiu. Sveiki, susirinkę į dar vieną klausimų atsakymų sesiją, kur klausimai turbūt yra svarbesni negu atsakymai. Faktas. Labas. Geras klausimas gali sudėti pamatus visai kitokiam pasaulio matymui, nereikia net jį atsakyti. O, matas, kad kažkas doktorantūrai mokės. Labas, Viliu. Labas. Aivarai, labas. Labas. Kaip tikras daktaras. Sveiki, daktarai. Ir sveiki, premjerė, Tomai. Povlai. Ir tikras džentelmenas. Na, ir šią gražią dieną. Atrodo, net mintyse mačiau, kaip kepurė pakelta buvo. Katiliukas. Prašyčiau. Salūnė, prispjaudytom kažkur. Tai šiandien bandysim atsakinėti dar vieną klausimą, kurį uždavė mum Dovydas. Dar nedėkosiu Dovydui už klausimą, nes nežinau, kaip mes jį atsakysim. Gal bus visiškas feilas. Mhm. Ir gal net nereikės išleisti šito dalyko, bet Dovydas labai įdomiai paklausė dalyko, kuris ir mane labai domina. Kada ir kaip dirbtinis intelektas sunaikins pasaulį? Sužinosime visi gruodžio 21 dieną, kai šiais matricos ketvirta dalis. Nežinau, kolegos, kaip galvojat, ar jis iš viso sunaikins, ir jeigu taip, tai kada, man gal įdomiau, kaip, nes šitokį kaip ir žinant visas technologijas ir viską, tai kaip ir planuotum tokį perfect crime. Tai da patiks, likim klausimą, Pavlai, už tai, kad ar mes šnekam apie dirbtinį intelektą, ar šnekam apie super intelektą, už tai, kad tai dirbtinį jau turim, ne? Taip, čia aš. Ar, kai sakai, super intelektas turi minį tą, nežinau, lietuviško pavadinimo singularity? Ne, super intelektas kaip kažkas, kas viršyje žmogaus protą savo sugebėjimais greičiu. Gal imkim tą antrą, tada aš kažkaip įsivaizduoju dirbtinį intelektą kaip tą galinčią prilygti žmogui mąstymo nebūtybę, bet aparatą, nežinau, mašinau nebepavadins tikriausiai. Nu gerai, nu tai... Pasakysiu, skaičiau knygą, prisipažysiu iš karto. Bostromas. Nerd. Nikas Bostromas iš visų žmonių labai tanki in pliekiau pusę. Ir tai ne visa knyga, dar pusė laukia. Ir jis turi... Pas mane stovi ant stalo. Ne, dar nepradėjau, neišdrįsau. Nėra tokias šekmadieninis skaitalas ant hamako, ten susikaupt reikia, kad skaityti. Tai pasakysiu tiep. Jo manimo, pasakyti, kada tiksliai jis to nepasako, metoši sako, vieni ekspertai šitiep sako, kiti ekspertai šitiep sako, ale jo atsakymas tokmaž niūrus, kad jeigu atsiras intelektas protingesnis už žmogų, tai iš esmės reiškia, kad jei žmogus gali sukurti intelektą, kuris yra protingesnis už jį, tai nėra pagrindo manyti, kad tas intelektas negalės sukurti intelekto protingesnio už save, kas iš karto tokia grandininė reakcija sukurtų ir mes visiškai neturim, visiškai nežinia, kurią linkme spekuliuoti. Žmogus protingesnis už beždžionę ar skruzdę, bet mes neišnaikinom visų beždžionių ar skruzdžių, tai kodėl tas protingesnis padaras ar sutvėrimas turėtų mus išnaikyti. Į tą pusę gerą pointą visai girdėjau, kad dirbtinio intelekto suklestėjimo viena tokių grėsmingesnių dalių yra, kad jis teoriškai nėra ribotas biologinių procesų, kaip mes pavyzdžiui, ir ne, kad mūsų rūšės ar šiaip bet kokios biologinės formos evoliucija vyktų, reikia pasikartojančių kartų, ne, kad evoliucija savo bandymo trial error būdu galėtų parinktą geresnį variantą, o potencialiai skaitmeninis variantas gali tą padaryti greitai. Daug greičiau, negu mes galim, nežinau, su suvokdžinai, kur jeigu gali kompiuteriu pasimuliuoti tam tikras visatos perspektyvas milijardais metų į priekį, tai potencialiai su galia, kuri leidžia turėti tau dirbtinio intelekto pajėgumus, gali greitai tą intelektą labai tobulinti, vis tobulinti, greičiau, negu aš galiu pasakyti tą žodį matomai. Tai kažkaip iš tos pusės įsivaizduojant atrodo, kad... Kada sunaikins, tai sunku pasakyti, tikriausiai, kokie pusvalandis po to, kai mes jį turėsim jau. Bet Tomo geras labai pointas yra, kad jeigu skruzdžių mes neišnaikinom ir beždžionių, nes nebuvo tokio tikslo, tai ir mūsų tikriausiai ne,
gal neišnaikintų, bet kai pagalvoju, kokią vietą užima šitos planetos ekosistemai skruzdės ir beždžionės, tai mums tikriausiai reikėtų nuo sosto nulipti bent jau kaip minimum tokiu atveju. Aš nesakau, kad išnaikytų, sakau tik tai, kad mes neturim jokio atskaitos taško prezumuot, ką tas dirbtinis intelektas darytų, ar mus išnaikytų, ar tiesiog būtų neutralus ir jo, paliktų savo rezervatę kažkokią. Geras pointas. Bet čia kitas turbūt klausimas irgi yra, ar žmonėje iš tiesų yra pajėgi sukurti kažką intelektų, kas lenkia ją. Galiu pavyzdį pateikti. Prieš, nepamenu dabar kiek metų, bet turbūt irgi girdėjot, kad Facebookas supažindino vieną dirbtinio intelekto kompą su kitu, jie pradėjo šnekėtis ir po kiek laiko jie pradėjo šnekėtis taip efektyviai ir taip nesuprantama kalba tyrėjom, kad baimė privedė prie to, kad juos tiesiog išjungia. Per greitai vyksta dalykai. Taip, bet vat, tai jūs labai gerą pointą iškėlėt, kad mes linkę galbūt truputį prisibijoti, nes nežinom, kur nueitų visą tai, nes neturim atskaitos taško, bet mes jau tokiose mažose, pirminėse tokiose stadijose jau esam linkę, gal sustokim, nes nežinom, kur tai nueis, vat išjungimo šitų dviejų kompo, ne? Tai vat įdomu, ar jau dabar vyksta, ar dar tik tai vyks, nes tikrai kažkas ateis su tom žiniom ir su resursais, kad pažiūrėtų, kiek galima nustumti šitą. Tai, kad vyksta, tai manau, faktas, tiek JAV, tiek Kinija varžos neįtikėtinais resursais mesdami būtent iš tą dirbtinio intelektą vystymo procesą su visišku, na, akivaizdžiu siekiu tą kažkuriai pirmai gyvendinti, nes puikiai suvokiam yra, kad ta valstybė, kuri pirmoji turės tokį neįtikėtiną resursą gerokį pranoksantį savo pajėgumu ir mastais atominę bombą, ta bus visiškai 21 amžiaus viršūnėje. Jeigu išliks dirbtinį intelektą, ta prasme, jeigu sugebės sugyventi kartu su šituo. Tik tai aš galvoju, mes dabar galbūt, kad klojom tarp savo, žinai, ką mes laikom tuo dirbtinį intelektą, nes tarkim kažkokias intelekto apraiškas, kurios gali padėti, nežinau, profiltruoti informacijos kiekius, ras kažkokius paternus, kurių žmogaus smegenis gal nėra pajėgas įgryti rasti. Mes turim jau šitam pointui, bet ar mes kalbam apie tokį dirbtinį intelektą, kuris būtent yra tas naikinantis? Nebūtinai naikinantis, kurintis, bet kurintis, ne, ar bent jau tiek pat protingas, kiek žmogus, ne? Taip, jo, šita turbūt yra didžioji paslaptis, nu, nes intelektas nėra tik tai informacijos laikymas kažkokio laikmeno ir jos greitas, nežinau, sudėjimas, ateimimas ir kitoks manipuliavimas, ta tokia klasikinė matematinė prasme, žmogaus smegenys visgi turi tam tikrą gebėjimą turbūt jungti dalykus, kurie nėra kartais išreiškiami kažkokiam tai formulėm, matematiniam ar kažkokiam kitokiam. Taip, mokytis dabartinis dirbtinis intelektas jau gali ir kūrybiškai daryti tam tikras užduotis. Bet surišant tą, kad tu vėliau sakei su Povilo pavyzdžiu apie kažkokį algoritmą, kuris mokinosi kalbos ir kuris pradėjo komunikuoti su kitu algoritmu, čia yra gana tokias bukas dirbtinis intelektas, kuriam toli gražu nuo superintelekto, už tai, kad tai yra labai siauro panaudojimo įrankis, kuris yra suprogramuotas vienam tikslui. Čia yra kažkas, sakytau, atitikmuo, aišku, irgi nesu ekspertas visiškai šitoj srity, atitikmuo specialistinio įrankio trinkeliam klot, kuris yra labai šiauro panaudojimo ir jis tikrai neužvaldys pasaulio ir nepaleis atominių raketų. Bet šiaip, vat, ryšant su tuo, kad tu vėliau sakei, pirmas vos neįgeri atsimnu skyrus Bostromo knygoje ar vienas iš pirmų, prie kurio jau man pradėjo kaist protas, tai yra apibrėžimas intelekto. Kitap sakant, jeigu inžinieriai nori sukurti superintelektą, jie turi apibrėžti tiksliai, kas tai yra. Ir čia jau yra labai, labai, labai status kalnas, prie kurio rimti protai buksuoja, kuriem sunku tiesiog pasakyti, kas yra tas intelektas. Tai čia nuo to pradėkime, mes visi įsivaizduojam kažkokį tai kaip šitam ex machina būtent, ne? Kažkoks tai kaip žmogus mąstantis, šnekantis padaras. Klastūniškas net šiek tiek. Nu, bet čia yra jau labai daug skirtingų intelekto tipų ar kategorijų su plotų in vieną. Jo. Kūrybiškas mąstymas, strategavimas, kažkoks abstraktus iš vis kalbos kūrimas.
žinai, kaip suprantu šiuo metu, nu, aišku, vėlgi, aš irgi turiu pabrėžti, kad I know jack shit apie tai tik tai tiek, kiek paskaitas kažkur, bet tikrai nelabai profesionaliai. Bet jeigu teisingai suprantu, kas bent jau tokiam viešajam diskursui yra, kaip, sakykime, kai bando tą dalyką apeiti, ne, kad mes nelabai galim užprogramuoti intelektą ir tarkim tai, tai kas būtų vedama komandomis grįstų kodų, negali tiesiog kompai pavesti šito dalyko, kad galėtų suformuoti kažkokį už save gebantį mąstyti procesą. Ne? Tai investuoja laiką į kodą, kuris geba mokytis pats iš... Duodamų pavyzdžių? Jo, pas iš savęs. Ir atveda iki tokių situacijų, kur tarkim duoda tam tikrą duomenų setą tam gebančio mokytis kodą ir suranda ten... Nežinau, buvo pavyzdys su ligoniam, kur sugeba iš paciento kortelės duomenų prognozuoti jo būsimas ligas arba atrasti ligas dar, na, ką tik prasidėjusiose stadijose, kurias normali medicina rastų tik tai jau gerok jom įsibėgėjus. Ir problema yra ta, tarkim, ta vieta ir tokia netgi gazdinanti, kad kai tie žmonės, kurie sukodavo mokymosi kodą, ne, bando išsiaiškinti, kaip ta mašina, na, gauna tuos atsakymus, negali prieiti, nežino. Tiesiog nesupranta, kaip tie atsakymai atsiranda, bet jie panašu yra teisingi grįsti kažkokiu mašinos gebėjimu mąstyti už save, improvizuoti situacijose, keisti savo kodą pagal situaciją, kas yra... Nežinau, skambas pūki visai, ne, šitą vietą. Tai aš vėlgi įsivaizduoju tą dirbtinį intelektą, kuris, vat, jeigu paimtum šitą ir padaugintum iš vos ne begalybės su kvantinio kompiuterio pajėgumais, žinai, kur būtų kažkas, mums sunkiai tikriausiai suprantama, ta prasme, būtų įdomu pamatyti, bet... Tai vat, visą šitą, ką pasakėjai, įvilk dabar į tokią nelaimės arba nusikaltimo drobę, mhm. Ir kaip įsivaizduojat, kad, nes klausimas yra toks, kada, nu tai kada... Kaip ir truputį sunku pasakyti, kada. Nes mes nežinom jau šiai progresų ir kiek yra visokių blogaminčių, arba kiek yra progresavęs savo planais ir galbūt nebūtina būt blogaminčių, kad ten paleistum kažką, kaip mes įsivaizduojam, paleido virusą iš, iš ten kokios tos laboratorijos. Nebūna. Tai vat kokius scenarijus įsivaizduotumėt? Koks būtų jūs įsivaizduojat, kiek žinodami apie dirbtinį intelektą, žinodami kokiam pasaulyje gyvenama, ne? Kokie galėtų būti scenarijai, kur dirbtinis intelektas vat, padaro tokį, ar tai žmonių genocidą lėta, arba kas įvyksta, kaip pasaulis tiesiog lieka tam dirbtiniam intelektui, jeigu toks jau yra tikslas, aišku. Šiaip pusiau sakant tavo klausimą, bet yra viena tokia sąmokslo teorija, kad kaip mes žinom, kad dar nėra dirbtinio intelekto, kuris gyvena interneto pavidalu, tiesiog yra pakankamai protingas, arba pakankamai protingas, kad mums nepasirodytų, arba mes esam pakankamai žemesnį intelektą, kad nesuprastume, kad jis jau yra ir jau bando kontroliuoti kažkaip situaciją ar davesti mus iki kažkokių, žinai, genocidinių būsenų ar keistant socialinės struktūras. Vėlgi, turiu pabrėžti, čia viskas sąmokslo teorija. Tikrai nesakau, kad tikiu, ar kad taip yra tiesiog... Bet kaip suvėlį man dabar viską... Nu, įsivaizduok, jeigu internetas iš tikrųjų yra toks evil. Bet aš kažkada įsivaizduoju tikriausiai labai filmų sukurtą scenarijų, kur grinai traumatai tą momentą, kai kažkokiu būdu kvantinis kompas sugeba atkartoti intelektą ir kažkas būna pamiršęs LANo kabelį ištraukti iš jo ir jis pabėga iš laboratorijos, persimeta tiesiog į kitus serverius ir viskas ir nebepagaunamas yra ir tiesiog mokosi taip greitai, kad jam nulaužti bet kokią sistemą pasidaro jokų darbas ir sukelti karą pasidaro jokų darbas arba sukelti karą iš nežinojimo pasidaro jokų darbas ir tiesiog nustumia į kokį nors chaosą. Arba jis tiesiog pabėga iš planetos mūsų ir neduoda niekada mums nežinot, kad buvo ką čia gali žinot. Žinot, kas yra Hooverio užtvanka Amerikoje, didžiausia užtvanka. Ne. Tai jinai turi mechanizmą tokį, kad jeigu nebus žmonių, kurie rūpinsis ją, tai per kažkiek dienų ar tai savaičių jinai pati saugiai užsidarys, kad neįvyktų kažkokia tai nelaimė. Ir kai šitą perskaičiau, man labai patiko, kad toks dalykas yra ir nežinia, kam čia ruošiamas, aišku, jeigu ten netyčia žmonių neliktų, tai, nu, kad neįvyktų nelaimė, bet jeigu tokia sistema yra, tai reiškia, kad tokia sistema valdymo gali būti ir panaudota blogais tikslais. Įjungt, perjungt, išjungt kažką ir taip padaryt. Tai vat man įdomu, kokių nelaimių galima sukelti. Realiai mano klausimas turbūt yra, kiek mes atidavę technologijom
į rankas tokių dalykų, kuriais būtų galima pasinaudoti ir ten... viską. Tai viską tai... davė technologija, mes. Nuo, nežinau, elektros iki komunika, viską, kas leidžia mums gyventi ne tik savo kaime realiai. Arba... ir iki, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip vandens valymo sistemos ir visą kitą. Aš visą laiką galvoju, labiausiai evil būtų padaryti kažką tai vat su... va, tokie tos originalios aisis idėjos, kurios kažką dar buvo, ten užterštų vandenį, arba kažką tokio fundamentaliai blogo. Jei aš būtų dirbtinis intelektas ir noro išnaikyti žmoniją, pasirinku patį efektyviausią ir trumpiausią kelią. Kas paveiks gyvus organizmus, bet nepaveiks hardware'o? Nu tai virusai turbūt, bakterijos virusai, biologiniai ginklai. Tai čia toks vienas, kuris yra saugus, o antras, kuris yra labiau rizikingas, yra atominiai ginklai. Kam atskytis? Paleisk viską, kas yra sukaupta, kur tų raketų ir bombų yra prikurta tiek, kad tu gali žemę sunaikyti. Kam tu ten su vandeniu žaisi, su kokiu gyvsi dabar vandentekiu šia? Eik tu. Šiaip iš to, Tomi, ką sakai, tai dar vienas laikas tai teorijai, kad internetas yra, kad internetas, bet dirbtinis intelektas jau yra. Tai užleidant mūsų pasibandymui mažesnį virusą prieš metus, pažiūri, kaip mes dylinam su situacija, sužino mūsų silpnasias vietas ir po to už kelių metų bats, dar vieną kokį, kad jau pilnai paimtų, žinant, ką mokam ir ko nemokam. Aš būčiau labai linkęs sutikti su ta biologinio susidorojimo, ypač jeigu būtų lėtas biologinis susidorojimas, tiesiog kur mūsų susendintų greičiau arba biškit saulė prigesintų, tai turiu, kad tiesiog, man įdomu, kiek blogio būtų tam dirbtiniam intelektui. Gal jisai va dabar egzistuoja tiesiog atmetinėjimo būdu, nepriimo scenarijų, nes jie tiesiog per geri. Sugalvos kažką blogesnį. Lygiai nulis blogio už tai, kad tai nebūtų kažkas, kas masto moraliniam kategorijom. Taip, bet... iš mūsų perspektyvos vertina tikriausiai blogio ir gerai, bet... ne tiek iš paties dirbtinio... Kita vertus, žinai, gali priimti tą perspektyvą, kad mes užprogramuojam super intelektą, kad išgelbėt ekosistemas, kad išgelbėt gamtą. Va. Ir čia yra visiškai... mes kliuvinys. Būtent, mes esam didžiausia grėsmė, vadinas, kuriant gerį kažkokį tai klaidingai apibrėžtą, mes išnaikinam žmonėje. Bostroma labai įdomus pavyzdys knygoje buvo, aš įvaizduokim savo, kad žemė vieną dieną ištinka toks, iš niekur nieko visi miršta. Nes kažkas užprogramavo dirbtinį intelektą, superintelektą, netyčia, vis to intelekto darbas buvo spausdyti atvirukus kalėdinius, ar sveikinimo atvirukus. Ir jis išmoko tą daryti taip gerai, kad jis viską, ką jis daro, jis susifokusuoja ties atvirukais. Ir čia, man atrodo, yra susijęs su ta grey goo, pilkos košės irgi konceptu, kad mes sukuriam nanorobotus ar kažkokį tai mašiną, kurį sugeba materiją perkurti realiai. Ir iš lėto tas superintelektas užvaldo visą žemę, tada saulės sistemą, tada bando plėstis kuo toliau su tom nano mašinom, tik tai tam, kad atvirukus spausdyt. Yes. Skamba kaip Futuramos epizodas iš tikrųjų, koks nors. Šiaip jau, toks Rick and Morty vaibas visą laiką. Jo. Kažkur fone. Kur reikia perskelti į kitą visadą tam, kad išvengto atvirukų apokalipsos. Įdomu, dabar aš kažkaip šitus paminėjau dalykus ir dabar pradėsiu ieškoti tokių raudonų vėliavėlių aplink save. Kad iš tikrųjų tai yra, nes labai lengva prisigazinti. Jo, šiaip visai yra gerų, neatsimant tikslų pavadinimų, bet Bloomberg QuickTake kanale yra, nu, dažnai meta apie JAV ir Kinijos varžybas šitoje vietoje ir ten yra tie pirmaujantis mokslininkai, sakykime, kurie pakomentuoja, kiek toli mes esam nuo to singularity point arba ką tai galėtų reikšti tiek technologijų prasme, tiek karinių technologijų prasme, tiek kasdienybės prasme. Tai tų vizijų visokių yra įdomių ir ne tik apokaliptinių, nes tarkim galima įprogramuoti kažkokius saugiklius. Kas man iš tikrųjų skamba neįtikėtinai, nes jeigu sukuri gebančią improvizuoti mašiną, taisyklės tampa nulinės, ta prasme. Rekomendacijom. Jo, principio. Tai bent jau taip, kaip aš galėčiau įsivaizduoti intelektą. Ne? Intelektas gali išlikti, bandyti kažkaip apeiti savo ribas. Mes irgi nebuvom sutverti skraidyti ar sėdėti su ausinėmis šiuo metu, bet tai darom. Arba trečias variantas.
Čia yra berods pirmas sėkmingas Aronofskio filmas, Pi, rekomenduoju. Mhm. Kompiuteris tampa sąmoningas ir iškart nusižudo. Ta pačia sekundė. Jo, there's a solution to this, nobody see. Čia būtų tokias lietuviškas, man atrodo. Lietuviškas dirbtinis intelektas, kuris atsiranda ir nusižudo iš karto. Rūta. Jo, rūta. O tai atsakant į Dovado klausimą, tikriausiai save sunaikintų greičiau negu... Ne. O buvo, aš kadangi filmą nemačiau ir tai jeigu kas nematėt, neklausykit toliau, bet Tomai, o kodėl, paaiškino, kodėl kompiuteris nusižudė? Seniai mačiau, neatsimenu. Ai, to gerai proga bus pažiūrėta. Mm. Faktas, Dovidai, kad neatsakėmės to tavo klausimą, nes koks klausimas toks ir atsakėmės. Iš tikrųjų mes paklausus protingesnių žmonių, čia keturi podcasteriai kažkokie, tai šuodus kalba tam pas. Kur vieną, trys kalba kažką, ketvirtas Wi-Fi statelis, pradės bijot nuo rytojus. Nu tai, kad nežinau. Jei nori pasijaust protingesnis, tikrai geriau apie tai sužinosi iš Niko Bostromo knygos. O jeigu per sunku, tai tikrai ne vienas podcastas interviu su Bostromu yra, kuris aiškesniais žodžiais paaiškina daug geriau tą patį, ką mes mėginom su savo... Ja. Bet principe tą patį papasakos, žino, ką mes čia sakėm, tai gali nesistengti. Aš prieš porą metų klausiau podcastą, kuris tik tam ir buvo skirtas. Dirbtiniam intelektui? Dirbtinio intelekto galimi scenarijai Ai. Ir kaip mum gali atsisukti jis prieš mus. Tai ko nepasidalinai tu? Kad išlaikyčiau paslaptėlį ir pasidalinsiu komentaruose, kaip prisiminsiu pavadinimą. Tai žodis, kurio tai ieškoju, yra pamiršau. Taip. Palauk, aš pats pamiršau ir mane privertė, kas nors pamiršti. Apie podcastą, kaip mūsų naikins dirbtinis intelektas. Išjungite elektrą, išjungite elektrą! Ok, tai atsakymą gal ne... Klausimą atsiprašau, gal ne atsakym, bet baimių naujų tai tikrai gavau. Ačiū. Taip. Tai ačiū Dovidai ir... Ačiū Dovidai. Ir ačiū, kas klausot. Taip. Ate Viliui, ate Aivurui ir ate premjerui Tomui. Iki! Iki.